Nesakysiu. Platonas. Kola. Abu kvaili. Tiesa. Tiesa. Klaida. Todėl, kad visada būti ryšyje yra dar sunkiau. Turbūt sunkiausia, ką galima sugalvoti. Netiesa, aš manau, kad ryšio klaidos remiasi atvirkščiai per nelyg nusistovėjusią tvarką ir lengvais pokyčiais joje. Irgi netiesa, nes tingumas kaip tik apsaugo nuo klaidų, nes tingėdamas dažniausiai nieko nedarai. Čia turbūt tiesa. Tiesa dėl to, kad bijodamas imi mėtytis, dvejoti ir klysti tada lengviau. Nežinau.